širdį tikėsi savimi, nes išties esi tai, ką mastai. Gal mažas tu, gal silpnas tu, bet tave laikysi milžinu, nes išties esi tai, ką mastai. Žinau, kad aš... Soriuka! Taip, mes atsiprašom. Ši istorija ne apie tai. Ne, mes čia dėl triušio Piterio. Šios pasakos herojaus. Triušio, mėlynų švarkeliu ir be kelnių. Ei, tebe nekis prie saulikiu. Su malonumu. Savęs, visu. Matyt, yra ir saugesnių būdų pavalgyti, ar ne? Taip, bet šitaip smagiau. Oi! Ką aš tau sakiau dėl landžiojimo pas Nagregorą? Nepamirš priskint kalafioro? Geras laikis, o dabar lyg. Gerai, raportuok, Benjaminai. Jis jau įpusėjo. Tai reiškia, kad dar galim suspėt. Pažiūrėk, tikras blogis. Net žolę pjauna piktai. Aš čia durnai pagalvojau, o gal mes neikim ten, aną kartu vos ištrukai. Ui, koks tu mielas. Galėčiau suvalgyt. Būtent, bet suvalgyt jis nori tave. Aukščiau, aukščiau. Kodėl tu visada viršui? Esu suveriausia. Bet mes trinukė. Vis tiek aš vyriausia. Tik tai keliom sekundėm. O, kada tu prausiai savo uodegą? Gerai, polsis baigės, pirmyn. Aš pirma. Nebūsiu, aš tave aplenksiu. Sukčiau. Įsisavinkit, nes mes tuoj nusavinsim viską. Atleiskit, aš kažko visai neformoj, nors valgau tik salotas. Tai dėl padažo. Susipilk į indelį ir naudok, kiek nori. Viskas susitvarkys. Rimtai. Taip, viską jūs žinot. Neapsimetinėsiu, tai ką dabar darysim yra nesargu, rizikinga ir net pavojinga. Bet mum pavyks, nes kiekvienas iš mūsų turim savo paskirtį ir darom tai, ką sugebame daryti geriausiai. Žvalgyba, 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 veiksmas. Tai pradėkim. Paskui tave. Jokių būdų. Kodėl? Bijai, kad įminsiu į spastus, tada nusigraušiu koją ir turėsi vadinti mane šlube iki gyvenimo pabaigos. Ir turėsiu randą, nors patys didžiausi randai liks viduje. Reikėjo išsikalbėti. Viskas gerai, mes šeima. Čia esam saugus. Gerai, susiburkim. Pasiruošę? Taip, absoliučiai. Visada. Tikriausiai. Myliu jūs. Tai pavarom? O dabar tai bus. Una da poca vita va bene. Si tu la parla mi è americano. Una da bene andate di ai dovi. Salotas, rizikai, gervagas. Gerai, vagas, gervagas. Štai kodėl gera vokti šio žmogaus sodo. Nes gervagė yra nuo žodžių gerą vokti. Medinis bajeris. Šleputė. Taip. Laušytė. Baltuotegė. Aš reiko. Oi, koks storas, koks storas. Rudus kruostis, pomidoras. Niekas juk nesako skruostas. Gal tu sakai? Gal baigsi kvailio? Kvailiosi, kiek tik norėsi, jis negirdi per tą savo kvailą žoliapkio. Triušiai. Ne, ne, stok!
Piterį, ne. Įkišiu šitą ten. Nekišu. Prasta mintis, manai? Taip, labai prasta. Kažkaip nesuprantu, tai taip ar ne? Tai aišku, kad ne. Per vartus nematau tavo burnos. Ne, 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 ne. Tai tu sakai taip. Ne. Vadinasi taip. Ne, ne, Piterį. Ta. O taip, o ne. Ne. Piterį. Dėkis tenai. Nori atsidurti troškinį, ką? Palik tą štorką. Kaip ir tavo tėvas. Sveiki, ponė McGregorai. O čia tu. Puikiai diena. Ar ne? Duok man tą triušį. Jums čia kažkas kabo? Viskas gerai. Tu sveikas? Jis mirktelėjo? Nežinojau, kad mes taip galim. Gerai, atrodot. Alta Gysland, ar tos būdavo ryški, dabar nesimato? Pradėjot medituoti? Čia yra mano sodas. Aš jiems perduosiu. Tai yra jo sodas. Štai ir viskas. Visi viską supratom. Dabar triušiai tikrai atsisakys natūralaus instinkto maitintis. Kito karto jiems nebebus. Aš būtinai perduosiu ir tai. O, eime, maži. Eime. Čia Bėja. Ji gyvena pono McGregoro ir triušių kaiminystėje. Spėkit, kas jai patinka labiau? Vidu, greičiau, atnešiu atsigerti. Jums nereikia ten eiti. Šį kart vos neįkliuvot. Ateik čia, mažuliuk. Išdžiovinsiu. Ji menininkė. Atsikraustė iš miesto, kad galėtų čia tapyti. Oi, na, tik nepergyvenkite, jos darbų nesupranta. Ar nežinot, kaip juos žiūrėti? Jie siubingi. Jie tai žino. Todėl laisvalaikiu piešė vietinių portretus. Jie gražūs. Tačiau Piteriui ir jo šeimai tai priminimas apie skausmingą netektį. Aš pažadu, visada globosiu jūs. Ir ji globoja. Nuo tada, kai žuvo jų mama. O, jau nebelyja. Gaila tėčio švarko. Gaila netekai tėčio švarko. Aš jau taip sakiau. Taip, bet iš vyriausios lūpų skamba žymiai solidžiau. Tai tik švarkas. Tėtis ir mamas dar čia, ir čia, ir čia, ir čia, ir čia. Bet šiek tiek mažiau, nes tu tik pusbrolis. Tu sunėnas, santokinis. Nenoriu nieko sumenkit. Aš tik, žinot, noriu būti tikslus. Gerai, tik laikykitės atokiau nuo sodo. Aš jį atgavau, tėti. Sugavau tave. Aš žinojau ateisi. Panelių nėr, tavęs neapsaugos.
Aš noriu troškinio jau labai seniai. Iš triušienos. Gan įtikinama. Labai įtikinama. Tai reiškia, kad aš tai padariau. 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 Užverčiau jį. Kas alkani? Užkrimskite. Ar tu buvai jo sode? Ne, aš buvau mūsų sode. Be žvalgybos, vieną dieną tai ką nors pribaig. Ir pribaigė. Magrekoro nepier? Jis geresniam pasaulyje. Rimtai? Taip. Ledų vežimėlį su mirksinčiom lemputėm. Tikrovėje Piteris nebuvo atsakingas už šio žmogaus širdies smūgį. Tai lėmė beveik 80 metų trukęs siaubingas gyvenimo būdas. Gerai, dabar žemė mūsų, tad nepulkime kaip bepročiai. Mūsų darbas ją prižiūrėti, išlaikyti, paruošti ateities kartom. Privilegija reiškia atsakomybę. Teiskit, nepavyko susitarėti juoko. Mėgaukitės. Palaukit manęs, aš nesu tverta bėgioti. Šlovė, gerbė, Piteriui. Sugrįžino mums soda puotai. Ir dabar gyvenam saldžiai. Labai atsiprašau. Prašom vaišinti, skadus pomidorai. Oho, koks didelis. Pala, ar tik ne tu bandėj mane suėsti? Parodik dantis, padaryk va taip. Nu, tiksliai, taip ir žinojau. Labukas, smagu tave matyti. Ei, labas, triušiuk. Matau, atgavai žemę. Šlovė sūnui paklydėliu. Nieko čia tokio. Dar ir kaip tokio. Tu įveikiai Magregorą. Na, jei įveikti, reiškia pasakyti jam, tavo tyrūnėjai galas. O jis man, iškepsi troškinį iš tavęs. O aš jam, ne senį, troškinį iš tavęs kepsiu. Nereiškia, bet valiukas geras. Paršelis tikrai valgė salierą? Apmaudu, kai nežinai, kas esi, ar kur tavo vieta. Supranti? Nori? Au, paimsiu vieną. Ačiū, Tomi, tu iš to, kurios grebėjom. Hei, čia stovi ir tuščias namas. Niekada! Susipažinkit, čia Tomas Magregoras. Arba kaip jį vadina parduotuvėje, ponas Magregoras. Taip jis atrodo, kai yra pakilios nuotaikos. Ruošia savo būrį mūšiui. Žmonės, kurie netiki, kad viską galima kontroliuoti, nepažįsta pono Magregoro. 72,043. Kampas, kuriuo buvo paleistas Apollo 13. Žinau, Karlai, manai, kad perdedu. Bet mergaitė, norinti būti astronautė, tai žinos. O tu juk griaunijos svajonės? Tai yra košmaras. Jie reikia nuolat purenti. Svarbiausia, detalės. Jūs neturėtumėte bijoti čia užeiti, brangieji. Mūsų tualetai turi blizgėti lyg vandens fontanai. Pone Magregorai, jūs kviečia generalinį direktorę. Pagaliau, paaukštinimas. Jie žadėjo šią savaitę. Kaip atrodau?
Lyg vyras gerintis per šiaudelį tualeto vandenį. Puiku. Aš tau turiu blogų žinių, Tomai. Ne. Mirė tavo senelio brolis. Ką tik sužinojau. Labai užjaučiu. Aš net nežinojau, kad tokį turėjau. O kaip paaukštinimas? Nesupratau. Generalinis pavaduotojas, postas, dėl kurio dirbau visus 10 metų. Tu šokė, aš suprantu. Kai sielvartas graužia... Sielvarto nėra. Aš noriu žinot, mane paaukštino, ar ne? Ne, paaukštino Bannermaną. Bannermaną? Bet jis silpnaprotis. Ar net blogiau, žodis silpnaprotis gerokai per gražus Nigelui Bannermanui. Bet jis visgi yra generalinio direktoriaus sūnėnas. Tai jūs pakeliat baisiai nekvalifikuotą kvailį į tokią svarbią poziciją, remiantis tik tai nepotizmu? Čia didžioji Britanija. Tai beveik įrašyta mūsų statute. Manai, nenoriu paaukštinti gero darbuotojo? Žinot, aš nenoriu poilsio. Dabar ne metas kalbėti apie darbą, Tomai. Atsigauk, ilsėkis, kiek tik tau reikės. Aš nenoriu poilsio! Atsiprašau, atleiskit. Aš labai noriu paaukštinimo. Aš nusipelniau tų pareigų. Tai paaukštinkit mane, aš niekam nesakysiu. Prašau. Paaukštinkit mane. Gaila. Apgailės tau jau buvo. Viskas tarko. Gal kitą kartą. Ką tu, Magregai? Bannermanai. Sveikinimai. Aš net nenorėjau. Aš buvau Ibizoj vakar. Sunki karona, ką? Man pertrauka, einu į savo ofisą. Gal tau visą tai išeis tik į gerą. Pažiūrėk plačiau. Susirask hobį. Prie gamtos arčiau prisiliesk. Jūs kalbat kaip ir kiti kolegos, mokytojai, šeimos nariai, draugai ar kiti žmonės, kuriuos aš pažinojau. Dabar paimsiu tavo kortelę, Tomai. Tik ne... Prašom į Harrods. Tikiuosi, jums patinka bjaurus tualetų vanduo. Gal išvažiuok nors trumpam į kaimą. Gerai, ramina. Tyla. O taip, čia tai smagonėlis. O aš kandžiau? Gal paimsiu vieną. Vau! Ne, pirma pakelk, tada pasukiok. O kada man leisi statyti šokį? Kai būsi vyriausia. O, negaliu tiek laukti. Hei, paimki mamą ir tėtį. Piterį, kur kabinti? O, visur bus gerai. Na, gal truputį vos aukščiau? Ne, per daug, truputį žemiau. Į kairę, į dešinę. Dar, per daug, o žemiau. Į dešinę, aukštyn, žemiau, apačiau. Dešinėn, žemiau, žemyn, žemiau, aukštyn, į vidurį, kairėn, dešinėn, žemiau, aukščiau, į savo dešinę, į mano kairę, žemyn, aukštyn, į kairę, dešinę, tobulą. Tėvelė, jo nebėra. Gaila, kad nebegalit jūs to pasidžiaugti. Daugiau niekas iš mūsų sodo netims. Tomas Magregoras, pasirašykit. O, iš Vindermeno. Graži vieta. Aš nieko nepažįstu Vindermene. Čia iš nekilnojamo turto departamento. Reičiausiai kažką paveldėt. Ir jis tikrai paveldėjo. Iš to giminaičio, apie kurį nieko nežinojo. Tikriausiai uždarumas buvo būdingas visai giminiai. Vindermere? Reiškia kaime. O prestižiniai vietoj namai ten labai prabangus. Už tokį aš nupirkčiau žaislų parduotuvę. Manyčiau taip. Ir prekių įsigyčiau geriausių. Tikrai taip. Užtektų ir grūdintos stiklo lentynom ir šventiniam dekoracijom? Žinot, ponė, šito turėčiau pasidomėti. Galiu sugrįžti tuo pačiu laiku rytoj? Bilietai Vindermerą ir atgal. Ačiū.
Labas vakaras. Ar jūs žinot, kur yra ši vieta? MacGregoro dvaras? Taip. Jūs ten apsistojat? Aš čia tik tai laikinai. Atvažiavau įvertinti dvaro būklę, nes greitų metų ketinu jį parduoti. Bet jūs norit, kad aš jūs nuvežčiau ten? Taip. Tai šokit. Ačiū. Esu tikra, jums ten labai patiks. Tai prašau, nekalbėkit vairuoti. Aš skrendu! Man lūžo šonkaulis. O kiek mes jau turim? 13. Tai bent. Jėka. Oi, ne, tik ne. Aš skrendu. Neturiu nieko prieš kaimą. Jis man tiesiog bjaurus. Taip, kelionės metu tai aiškiai išdėstėte, ponia. Aš noriu, kad visiems viskas būtų aišku. Gerai, o aš asmeniškai tuo pasirūpinsiu. Kai žmogus. O varge, visi bėgam lauk. Lauk, bėgit lauk. Žmonės ateina. Žmogus. Žinai, aš vis galvoju. Kas aš? Kas tu? Tai, žinai, mes visi susiję. Bet kas mus sieja? Žmonės ateina. Ką mums daryti? Slepkitės visi! Kas gali šitaip gyventi? Išjung šviesą! O ne, Tomi! Tomi! Ne, tai kad tu nematai jo, dar nereiškia, kad jis nematys tavęs, supratai? Slėpkis! Ką? Ne, Tomi, dabar tu vaizduoji žvakinę! Dabar staltėse! Dabar... Kas dabar tu? Aš dubuo, kuris sukasi. Kas? Tomi! Tomi! Kitiečki, mirksėk, op, op. Šviesos. Bėduliai einam. Ketkarekau! Saulė patekėjo? Sunku patikėti, kai užmergiau akis, mane omžinai truks naktis, bet nauja diena išaušo, nauja viltis. Vahau! Tai nebuvo košmaras. O, tikras košmaras. Kas čia per muzika? Aš nežinau, bet skamba dramatiškai, gyvenimą keičiančiai. O, sveiki, mažiai. Stebit naują kaimyną? Nebijokit, blogiau už tą pikčiurną nebus. Amžina atilsi. Nežinia, gal bus geras, normalus žmogus. Atrodo mielas.
Labai normalus. Čia nelabai normalu, ar ne? Čia normalu. Šiaip ar taip, bus įdomu. Atsirado nauja žmogus šalia. Nėra jie blogi. Tikrai, aš jam paaiškinsiu, kad mes visi čia daliname žemę. Reikia suteikti jam šansą. O ne. Viskas gerai. Galim patekti per galinius. Ar pros, ar pasim, ar paleik. O aš šitos kilės net nežinojau. Vartai grįžo į vietą, ką? Nebuvai tu joks sunus paklydėlis. Užteks paršę, užteks jau. Bet buvo smagi naktė, seniai nebuvau baliavojęs tiek daug. Pradėsime dietą tojau. Jau. Jau. Ei, žiūrėk. Jau. Labas. O, atleisk, nenorėjau išgazdin. Aš beje, aš gyvenu va ten. O, labas, aš Tomas. Taip. Aš gyvenu, va štai ten, Londone. Va ten. Taip. Aš čia tik laikinai. Ruošiu šitą namą pardavimui. O tada pirksiu žaislų parduotuvę. Gal kur nors netoli Harrods, kad jie pagaliau bankrutuotų. Kiek daug informacijos netikėtai. Atleisk. Malonu, kad nepabijoji būti atviras. Ką jie ten sako? Skaitau iš lūpų. Jaučiuosi truputį nesavas. Esu visiškai tikra, kad čia pasijusi savas. Esu fiziškai tikra, kad čia tau išsipūs didžiulis namas. Kaip? Mano manimu, čia pati gražiausia vieta žemėje. Na, ką tik jį tapo dar gražesnė. O ne. Tugi to nepasakėjai. Švari, tvirta, praktiška. O, varteliai. Taip. Aš maniau, man sakėjai, kad aš esu ai, kad tu, ai, ne, aš taip nesakyčiau. Nesakyčiau taip. Ne, aš pasakyčiau, ne, kad... Ne, ei, aš nesiprašau. Tai aš irgi ne, tu esi graži. Ir tu nepanašiai į tvorą. Neskaitau iš lūpų, bet tikrai žinau, jei jam liepia nugriauti vartus ir įsileisti mus į sodą. Na, tai smagiai paviešėk. Tik labai prašau, nebūk kaip tas senukas gyvenęs čia prieš tai. Jis buvo kaip rakštis. Jis buvo mano dėdė. Neleido man pabaigti, jis buvo tikra... Ra... Atleisk, aš ne... Ne. Nėra kaip pagražinti, jis buvo tikra rakštis. Neįsižeisk. Nieko tokio, nesu jo matęs. Tu atrodo supratingesnis. Tikrai? O, tačiau turiu pripažinti, kad vartai tvirti, gal tu ruošiesi ateivių invazijai? Nenoriu, kad žvėris lakstytų ten, kur jiems ne vieta. Tiesą sakant, jų vieta čia visur. Jie čia buvo iki mūsų, tai mes įsibrovėm. Kiek laiko gali užtruk? Atidaryk vartus ir įleis triušiukus. Atidaryk vartus ir įleis triušiukus. O, nebijotinai, madam. Ir turiu pripažinti, kad tie triušiukai, jie paprastai mėly. Ypač šitas tubėlį du švarkeliu, mano mėlymiausias. Ir, o, čia dovana. Pala, a kodėl jie jam dovaną atnešė? O, kaip mėla. Čia paukščių stebėjimui. Ačiū. O, matau, jis turi sparnus. Na, tai toks išskirtinis paukščių bruožas, manau, greit supras. Pamatei savo pirmąjį paukštį, būtinai tai pasižymėk. Pasižymėt? Mhm. Tai reiškia, kad reiktų dokumentuoti ir sisteminti chaosą danguje? Taip. Na, buvo malonu, Tomai. Taip, man irgi. Ir žinai, palikim vartus atvirus. Gerai, kad žvėris galėtų lakstyti laisvai. Tai aišku. Jei pavyko, galim įeit, varom. Gal čia tikrai ne taip jau ir blogai? Ne. O man nerūpi, aš einu ten. Einu kartu. Ha? Ne, ne už ką. Juk pameni, kas nutiko tėčiui, ar ne? Bet tu ten nuolat eini. Tai mano silpnybė. Tu turi savo silpnybę. Eime, Benjaminai. O kodėl jis gali eiti? Jo, kodėl aš turiu eiti? Todėl, kad tai jo silpnybė. Jis daro viską, ką aš jam liepiu. Kad ir kaip tai būtų kvaila ar pavojinga. Tai jau ne. Tu mano bosas nesi. Benjaminai. Einu. Negaliu paleisti jo vieno. Jis nesargus ir dar kvailas. Nu. Tikiuosi, jiems viskas bus gerai. Jie sugrįš. O jei ne, tai tuomet aš tapsiu nauja mūsų šeimos galva. Piteri, būk atsargus. Aš vis dar neatgaunu formos. O tai tu padažą susipilį indelį, kaip aš liepiau. Taip. Tik nesuprantu, kodėl sveikiau jį išgerti po valgio. Varom.
Ašgi sakiau, paprasta kaip pasisioti ir daržą pakakoti. Žiūrkės! Bėgam! Teiki čia! Labukas! Šitas visas daug rindesnis už nasenį! Atrodo, turime bėdą. Kas yra? Viskas aukštyn kojom. Kojom. Nereikėjo mums eiti į tą sodą. Be rizikos nebus garbės. O tu iš viso ko nors bijėjo? Mirti vienas. Todėl pasiėmiau tave. Ai. O jūs žinot, ką mieste mes darom su žiūrkiam? Pagaunam, o tada sunaikiname jas. Benjaminai. Mane. Aš nieko nematau! Klausyk mano balsą! Aš nieko negirdžiu! Tu tu širdies balsą! Bėk ten! Būk negyvas! Štai... Kas nutinka? Kai bando tam kvailinti Magregorą ir krečia cirkus daržiniai. Visi tai matot? Štai, kas gali nutikti. Kodėl aš kalbuos su laukiniais gyvūnais? Aš jau baigiu išprotėt. Jiegi tikrai manęs nesupras. Varom! Gerai, šlipute, imk maišą, eik prie lango ir žvauk jam ant galvos. Klausau. Blaušyte, tu imk maišą, eik prie lango ir žvauk jam ant galvos. Klausau. Baltau tegė, tu imk maišą, eik. Gal pakutenk jam ausį. Klausau. Ah!
Tu sveikas, dički? Nedaug truko, a? Aš galėjau žūti. Ir ne tik aš. O jeigu mergaitės? Ne juokinga, Piteri. Aš žinau. Atsiprašau. Bet tu juk sveikas, ne? Atgavau tavo švarką. Jis netoks svarbus kaip mano. Žinai, žuvusio tėvo ir panašiai. Ir dar rudas visai kaip tu. O tai jau klaida. Ta prasme, rudas su rudu. Kas taip nešioja? Nei citrina, nei gagutė. Taip, iš tiesų siek tiek painuoka. Man vis atrodo, kad tu nuogas. Aš tai vis ieškau sagų. Bet vieną kartą ten buvo speneliai. Šiaip ar taip, švarką atgavai ir tu sveikas. Viskas per jį. Pažiūrėk, šlapias skeletas. Na, šoferiuk, apsisukiam ir važiuojam namo. Gerai važiuojam. Dar nepažįsta vietovės, tikriausiai suksi sekantį. Švaisto kūro, nenustavu, kad toks nesirūpina aplinką. Beje, mes nepaveldim žemės, mes tik skolinamės ją iš savo vaikų. Šitą perskaičiau, ant plastikinės pakuotės. Jei ketini apsisukti, tai čia kaip tik gera vieta. Manyčiau, kad kur? Nu, kur jis mus veža? Jis veža mus į miestą. Tai čia tas Londonas. Vau, wow. Big Benas. Oho. Jis gigantiškas. Tikiuosi, tai vertinsi, šleputė. Aš tiek nekeliavau, kaip buvo tavo amžiaus. Ką? Tai buvo prieš kokias tris gatves. Laikas bėga. Vau, čia tikriausiai Harrods. O, klasiška. Kuo galiu jum padėti? Pas mane yra graužikų. Triušiai tikriausiai. Iš kur tai žinote? A, jūs naujasis McGregoras, bejas kaimynas. Iš kur tai žinote? Jį minėjo apie jūs. Tikrai? Ką jinai sakė? O tai, kad jūs skubiai parduoda savo namą. O tada jau pirksit žaislų parduotuvę, kur nors netoli Harrods. Na, kad jie pagaliau bankrutuotų. Tai ypatingai nepaprastai tikslu ir šiek tiek liūdnoka. Kaip manot, kas jie tokie? Jie dėvi prijuostės, o tai gali reikšti tik vieną. Jie yra ežiai. Tik jūs neįsiduokit, kad naikinate tos triušius. Jie myli juos, kaip šeima. Paskaitykis pupų pliausytę. Jei būčiau išsimokslinęs, nesakyčiau, ji antropomorfizuoja juos, nes jai trūksta žmogiško kontakto. Bet jis neįsimokslinęs. Tai aš manau, kad ji triušiais tiesiog susižavėjus. Tai kad aš matau, jei vyrai nepatinka susidėvėję. Ką? O ką jūs patartumėte? Elektrinė tvara jums tikrai padės. Bet ištaškit, jums reikėtų sprogmenų. Sprogmenys gal kiek. Aš nenoriu. Filipkis! Ten jie. Žinojau. Kur jūs? Žinau, kad jūs čia. Išlyskit. Mačiau jūs. Sprogdint juos. Noriu sprogdint. Gerai. Paskui mane. Viskas gerai. Man dar liko šongaulių. Iš tiesų turi kiekvienoj pusėj po 13. Ką? Tiksliau, tai reiškia 26. O, dabar tai jau turi 19. Va, žiūrėkit. Nuspaudžiat mygtuką, signalas keliauja iki va šito, tai sukels kybirkštį ir viskas aplinkui sustroks. Aš puikiai išmanau visų elementarių dalykų principus. Kie blokam. Nu jo. Truputį. Ačiū. Ačiū jum. Saugios kelionės. Minkit, kiek gali. Mes jums greituoliai, tad palaikom šitą tepą. Žinot ką, niekad nebūtų pavykę. Kur tu varai, oži? Nekreipki į dėmesį, jis tik kaimo mužikas. Kaimo mužikas? Aš nesu kaimo mužikas, aš esu iš Londono, kur man labiausiai ir patinka. Tomai! Beje. Labas. Sveikas. Kaip tu? Labai gerai. Tu, ką tu čia veiki? O, oh, tik atvažiavau čia tokių, vinių. O. Ką? Iš kur jie čia? Žiūrėk, jis vagė dviratį. Žiūrėk, jis vagė ją. Žiūrėk, ji lipa savo norų ir dar bėgaujasi jo kompanija. Barbaru! Šokį! Labai
daug šypsosi. Dar daugiau nei prieš tai. Ji rodo daugiau dantų. Jis jai patinka? O. Visai ne. O. Jei nepatinka jis, ji tik maloni. Mums jis šypsos visą laiką. Bet ne šitai. Ar čia tavo darbai? O, jie dar... Ne visai. Ne, tai... Tai labai gražu. Ačiū. Kokia didinga kalnų virtė. Čia sena moteris su skrybelė. Taip, taip, skrybelė, va čia. Čia jos akys. Taip, o čia jos makras. Čia pėda. Ai, pėda. O, aš alergiškas gervogiam. O. Atleisk, man gerklė sutins. Alergija gervogiams? Iš vis tokia būna, kur mes nusiritom. Ta prasme, staiga visi tampa viskam alergiški. Negražu to naudotis. Žinai, yra žmonių, kurie turi tam tikrų sveikatos problemų. Gerai, gerai, tai baisybė, da, užjaučiu visą širdimą, labai sunku ir liūdna. Apsiekime be priekaištų. Bet šitas, baikit. O kasgi čia? O, šitos piešiu savo malonumai, žinai, kai lieka laisvo laiko nuo tikro darbo. Jie labai gražus. Tik jau nereikia girti. Ta prasme, jie geri, nes man patinka, o aš juk nekenčiu triušių. Turiu meni, jie kažkodėl visai nepanašus į baisius kenkėjus. Kenkėjus? Kenkėjus? O ką tai reiškia? Tai graužikai. Graužikai! Graužikai! O kas yra graužikai? Taigi žiurkės ir pelės. Manai, triušiai kenkėjai? Jokauji, taip? Taip. Jokauju, nes esu linksmas ir šmaikštus. Triušiai, tai tobuli padarėliai. Nuo širdus, kilnus, tikri. Turėtum pamatyti, kaip jie bendrauja. Kaip nerealiai ypatingai jie atsiprašinėja. Atsiprašinėja? Mm-hmm. Jie susiglaudžia galvom, va taip. Ne, atsiprašinėk, už ką jį atsiprašinėja? Už ką jį atsiprašinėja? Oho, ilgokai užsitėsi. Ji žiauriai daug jį atsiprašinėja. Ir tai buvo tik pradžia. To, kas vyko toliau, nei Piteris, nei kiti negalėjo pakęsti. Arba suprasti. Mm. Taigi, pamatysi. Mm. Juos tikrai pamilsi. Bet romantika – galingas dalykas. Ji žmonės užklumpa visai netikėtai. Net jei vienas jų nuostabus, o kitas – McGregoras. Girl, I say, if only life would lean our way, will you and me, we'd run away to be wherever our adventure way. I heard your heart say love, love, love. O kai mirė tėvai, atsidūriau vaikų namuose. Tavo eilė. Tau turėjo būti baisiai sunku. Kaip su tuo susitvarkėjai, dabar tu? Manęs visai nepavykė. Dabar tu? Taip, matosi. Na, gal ir turiu kokių polinkių? Taip, polinkį triušio žudybei. Yra toks žodis? Ne. Na, mes visi turim savų polinkių. Tu? O kokie tavo? Tikriausiai nemėgstu žmonių, kurie dedas ne tuo, ko yra. Čia aš apie save. Sakau, kad esu tapytoja, bet nieko realaus neužbaigiu iki galo. Bet ji tapo mus. Mes realus? Ar mes realus? Au! Taip, tikrai realus. Ha? Ko labiausiai ilgies iš savo darbo? Tik nesakyk, kad idealios tvarkos. Žinau ir taip. Tau noris kontroliuoti viską. Ilgiuosi būti naudingu. Kai tėvai ir seneliai ateina rinktis dovanos savo mylimiausiam vaikui, aš užduodu kelis klausimus ir tiksliai žinau, ko jiems reikia. Man gera padėti žmonėm rasti tai, ko jie nori. Žinai, ypatingai tada, kai jie net nežino, ko nori. To aš ilgiuosi. Ir tvarkingai išdėliotų prekių. Nepyk, negaliu to pakeisti. Taip, bananai! Aš laimėjau! Pala, taradidlė? Nėra tokio žodžio. O taip yra, tai melas. Pretenzinga nesąmonė. Kaip tik taip ir skamba šito išgalvoto žodžio sugalvotas apibrėžimas. Pone McGregorai, ar jūs kaltinate mane smulkiu melu?
Palauk, čia gi kailis. Ačiū. Labai tau ačiū. Galėčiau čia likti amžinai. Bukas, seniausiai tavęs nemačiau. Susipažink su mano nauju draugu Tomu. Gal nori jį palaikyti? Ir ne tik palaikyti. Žiūrėkit, berniukai mano kaip gražiai sutarė. Nieko geriau ir negali būti. Galiu tai nutapyti? Nieko geriau ir negali būti. Tomai, tavo akis smaragdinės ar jūros bangos spalvos? Jūros bangos žalia sumaišyta su plieno pilka. Taip ir maniau. Tomai? Ir tuo mes labai skiriamės nuo prancūzų. Taip, kivi žalios. Čia tu profesionalė. Ne, čia sena moteris su skrybelė. Matai? Ha? Aš kažkaip maniau, kad jį įeis būtent šiuo momentu. Geriau nustok, tai geruoju nesibaigs. Atrodo, radau. Savo tobulą. Mano paveikslas. Jis sugadintas. Tu matai, kokie nekontroliuojami tie gyvūnai. Blogas triušis, taip. Blogas triušis, begėdis. Blogas triušis. Lauk, bėk lauk. Lauk. Pasakiau, štiš. Štiš, bėk iš čia. Štiš. Man labai gaila. Tiesiog pradėjo siautyti. Jis turi dingt. Negali būti. Saulė vėl patikėjo. Jei tik būčiau tai žinojęs, nebūčiau apvaisinęs tų kiaušinių. Dabar, kol jie išsiris, turiu būti čia. Ir dar dalyvaut. Ir įsitraukt. Ilgai netrukus Piteris paruošė savo būrį rimtam mūšiui. Ir ko jūs, vaikai, einat taip lėtai? Va, šitaip galėsim prisėlint netikėtai. Sos lašelis, mikros, reikia rimtumo ir kairės jėgos. Reikia daugiau menų, daugiau smegenų. Šiandien jums atsiminčių vadus. Ne, jiem nereik šlovės ar pagalbos. Jiem tikrai, kad atsikratyti tuo ponu McGregoru. Jaučia įtampą, pavargo nuolat baimė gyventi. Nepaisant to, kad vėjai visai patinka, bet jie žino kodą, jie veikia ne dėl atlygio, o dėl reputacijos ir dar dėl kaliarokų ir šiek tiek gerbūgių visi. Tu tikrai tai gali šlepot. Giliai kvėpk, įtemk ir savo mintise matyk tą, kuriam tu norėtum trenkti. O, vieną matau. Atleiskit!
Liaukis. O jau veidelis koks buvo juokingas, jam taip. Visi tie grėbliai, ta prasme, net nemaniau, kad viskas taip gerai pavyks. Tai buvo ant realybės ribos. Na, o jūs? Kaip jūs sugebėjot užvilti tą karutį? Gavosi tobula veiksmų grandinė. Dabar klausykit. Į kampą jį spendėm, metas kitam etapui. O jo gali ir nebūti. Čia tai rimta elektrinė tvora. O kodėl jie maitina riešutų sviestu? Niam, niam. Jis nori mus privilioti, kad prisiliestume. O kas bus, jei prisiliesime? Mes tai jau sužinosim. Nereikia, ponė Datina, stokit! Man jau virš 4 metų. Bent kas smagaus patirsi prieš iškeliaudama. Nežiūrėkit. Klausykit, man kilo mintis. Pamenat, ką mums sakydavo tėtis? Niekad neigit į Magregoro sodą. Boj! Taip, o ką dar mums sakydavo? Neįelektrinkit ponios Efienės. Gal reikėtų permasyti ir visą kitą, ką mums sakydavo tėtis. O taip, pavyzdžiui, po lūpdėsiu kiaulės nepaslėpsi. O ne, čia balzamas. Vyšnių skonio. Gal ir primena lūpdėsiu, bet čia balzamas. Gerai. Bet jis taip pat sakydavo, jei negali pergudraut lapės, tai jos gudrumą panaudok prieš ją. O, gal jau baikit, ponė Datina? Užteks. O. Dvisparnis skrendantis paukštis. Ir kur mes einam? Ir paukšt. Ir paukšt. Ir paukšt. Dar vienas Magregoras užverstas. Atrodo, kad tau ir vėl pavyko, Piterį. Tuoj, tik patikrinsiu. Taip, sulindu į smegenis. Taigi, jei istorija nemeluoja,
Ledų vežimėlį su mirksinčiom lemputėm jį išsiveš. Soriukas. Iki uždegiklio ir viskas tenai tada. Sudie, triušiai. Triušiai? Alo, triušiai? Triušiai? Tomai? Taip? Ką ten veiki sode taip vėlai? Aš skinu lauko gėles. Čia tau. Jis kažkaip atgyjo. Su šviesa ant galvos. Evoliucionuoja. O ką ten darai sode? Dariau? Taip, prie medžio. Daryti galima daug ką, ar ne? Ta prasme, aš... Gal galėtum? Aš tai dar... spygina į akis. Tikrai? Ar tave tiek blaško, kad pamiršai, ko klausi? Ar kai žemiau geriau? Aukščiau, labai. Dabar mes užbaigsim šį žaidimą. A tu tikrai žinai, ką darai? Ką? Mes bandom atgauti savo sodą. O kitos priežasties nėra? Žinoma, kad kitos nėra. Tu ką, manai, kad turiu kokį slaptą motyvą, kad slepiu kokį ypatingą emocinį ryšį su ją? Nes praradau mamą ir tėtį ir bijau, kad praradus ją, nebeturėsiu nieko. Viskas tik dėl sodo ir nesupratau, kas atsitiko mano balsui. Jis kažkoks per aukštas. Turėtų būti žemesnis. Myliu ją kaip mamą. Taip, labai įtikinama. Viskas tik dėl sodo. Taip, dėl sodo. Užstrigo, balsas užstrigo. Baltoje degė, gal tu... Ačiū, dabar pirmin. Gerą tave matyt. Aš nežinau, ar nori tome dalyvaut. Aišku, kad nori. Daryk, ką sakau, ir viskas bus gerai. Kaip visada, jo, pasakė triušis, kurio kažkas vos neįmetė į upę. Tikėk manim. Susitvarkysiu. Siruošiam, nusitaikom, laukiam. Tomai! Lauk! Labas! Norėtum kažką užkasti? Taip! Užkas būtų puiku! Galvoju paruošti salotų. O gal sriubos? Kuo labiau norėtum? Pagalvosiu! Ar norėtum paprasto, ar gazuoto vandens? Išrink! Pati gerai! Pažiūrėk, tu stovi relaksacinį pozoj. Rankas aukštyn. Taip, ką? Rankas aukštyn. Rimtai, aukštyn. Taip, aš tai žinai, kur taikyt? Gerai. Atrodai, atsipalaidavęs. Atsipalaidavęs. Einu dar patapyti. Gervogis. Bet jis alergiška ger. Gudro. Šaukit į burną. Užsileisiu muzikos, tikiuos tau netrukdy. Nelauk, eik ir kur. Pritrūko. Šlepute. Įsivaizduok veidą, pažiūrėk man į veidą. Žiūrėk į jį ir matyk mano veidą. Dabar baig žiūrėti mane ir žiūrėk į jo veidą. Bet matyk mane ir šau. Vai. Gerbogis. Tai kaip reikia. Šitas vyrukas kaip koks burtininkas. Užteks.
padėtis tampa nebevaldoma. Ne, ne, kaip tik ideali. Prisiminkit apmokymus. Palauk, mes to mokymės? Kasgi čia idealaus? Ji jau mus turėjo išgirsti. Aš sužįsta! Neužite! Ne! Šleputė turi tau kai ką pasakyti. Ne aš vyriausia. Ką? Tu visada buvai tokia miela ir mylima, o balto degė ji. Balto degė. Tėvai mums sakė, kad aš vyriausia, kad ko nors išsiskirčiau. Bet iš ties tu vyriausia. O aš jokia. Ne, pliausite, nemirk. Pliausite. O, čia pomidoras. Aš sveika. Ei, man viskas gerai. Čia tik pomidoras. Ei, aš tau nieko nepasakojau. Aišku. Blogas nesu. Viskas tik per tave. Aš geras žmogus. Aš jau nusiraminau. Aš ramus jau. Aš keičiausi, bet tu toks pat. Vis dar bjaurybė. Va dėl to tau geruoju ir nepasibaigs, triuši. Provokavai mane. Ir provokavai mane. Ir man nieko nebelieka. Tik nusukti tavo kvailą. Maistą reikia kramtyti. Išgelbėjau jį. Kas nutiko? Jam viskas gerai? Jo, aš tik... Jis vargšas mažiukas užspringo ridikais. Oh. Čia aš tik patikinu pulsą. Jis atsigaus. Tau viskas bus gerai! Tai jau bėg, sakau. Va tai va. Stebuklas. Taip. Aš, man rodos, girdėjau kažkokį triukšmą. Lyg sambrūzdį aš tapiau ir todėl nesu tikra, bet gal tu? Ne, nežinau, aš ravėjau. O? Kai įsijaučiu, aš kriuksiu ravėdamas. Matai, žmonės kartais naudoja sprogmenis, kad išvaikytų triušius. Sprogmenis? Bet tu taip nedaryt. Jokiais būdais nedaryčiau ne, tai. Žinoma, ne, angeliukai jie, čia jų namai, taip, tiek kiek ir mūsų. Būtent. Išmokau už tavęs. Aš, man pasirodė, kad kažką girdėjau. O ar tik ne tas dvisparnis skrendantis paukštis? Turiu pasižymėt. Kur? Va ten. Jie juo tiki. Mes niekada juo netikratysim. Lik ir ne. Va ten, ant tos tolimiausios šakos. Tu naudoji sprogmenis? Tu melavai aš, man! Taip, bet ne, aš ne... Tau nepatiks tai, ką aš pasakysiu. Jis tai padarė. Jis sukėlė sprogimą. Jis triušis. Žinau. Bet jis kažkaip... Jis rado detonatorių ir suletena... Ir jis tai padarė tam, kad mus išskirtų. Jisgi triušis! Gerai, tvarkoj, pažiūrėkime. Visų pirma, jie vagė iš mano sodo. O žinai, kad man spastus įkišo į lovą? Mhm. Atsibūdęs, prisispaudžiu pirštukus. Ir dar prieš mane panaudojo elektrą, kurią žmonės išrado. Bet jie ją pritaikė savo neduriems tikslams. Ir jie matė bananagramas, matė dviračių žygį, jie sekė mus parke. Už kur jie gavo švarkelius? Mes nežinom, bet jie iš kažkur juos gavo. Tu esi pamišėlis. Aš nesuprantu, kaip galėjai patikti man. Aš patinku tau.
Ir tu man patinki, taip. Kaip jūs mažiukai. Man taip gaila. Einam. Kuo toliau nuo to pikto žmogaus. Atleisk. Taip, jau tikrai. Geras, ar ne? Ar galit patikėti? Tačiau... Reikalai nesiklosto gerai! Turėjau naktis trūkti apšinai! Tu šito neplanavai, a? Sveikas, mažiuk. Ateik. Man labai gaila tavo namų. Aš dėl visko kalta. Jo nereikėjo įleisti į mūsų pasaulį. Jis visiškas kvailys. Šitaip jūs nuskriaudė, o jūs jam nieko blogo nesat padarę. Gyvenot savo paprastą gyvenimą. Visiškai nekaltai. Oh. Liūdniausia tai, kad jis man labai patiko. Būčiau gal net pamilus. Nusipirksiu traukinio bilietą. Aš susimoviau. Labai, labai. Jei ši pasaka būtų kitokia, Piterio tėvai jam pasakytų maždaug taip. Tu net nebandėjai apsaugoti bėjus. Tu tik bijai ją prarasti. Dalinantis meilę, jos neprarandi. Meilė beribė. Manai, kad atsiradus esam, tave mylėjo mažiau? Nemeluok savo, Piterį, ir klausyk iš širdies. Ji labai gera. Bet kadangi ši pasaka netokia, štai ką jie pasakė. Taip ir maniau, kad čia tu. Bandžiau tau prisiskambinti. Kaip gaila. Ryšio nėra Vindermere. Oi, kaip žiauru. Gal atvirkščiai. Vienas iš privalumų. Turiu gerą naujieną. Bannermeno su mumis nebėra. Numirė. Gavo infekciją nuo auskarų. Sakė, kilo nuo streso padirbus vieną dieną. Metė. Išvyko į Prancūziją, žinoma. Atleiskite, jis mirė? Ne. Maniau, dabar Prancūzijai buvo eufemizmas. Darbas tavo, jei tik nori, tik reikės atlikti psichologinį patikrinimą, bet tu atrodi daug geriau. Domina? Kur yra vyriškiai šalikai? Apatiniam aukšte. Nusileiskite eskalatorium, tada į dešinę, po to į kairę. Jums prie veido labai tiks žalias su langeliais. Jūs čia dirbat? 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 Dar galvoju. Tai dirbat? Aš... Aš viską sutvarkysiu. Sugrioviau mūsų namus, sugrioviau bėjos namus. Aš tikras griovikas. Atrodo, taisyklingai pasakiau. Aš jūs į tai vėliau ir visus nuvyliau. Labai atsiprašau. Aš pasiruošiau kalbą. Aš jūs į tai vėliau ir visus nuvyliau. Labai atsiprašau. O, atrodo, tai ir buvo viskas. Matot, mintinai pavariau. Turėjau tavęs paklausyti, Benjaminai. Ne tik dėl šito, dėl visko. Tu išmintingesnis už mane. Tai buvo ne dėl sodo. Kur dabar būčiau, jei ne tu? Turbūt roškinį. Greičiausiai.
aš turėjau būti geresnis brolis. Iš tiesų, tai pasimečiau be mamos ir tėčio. Man jų labai trūksta. Mums taip pat? Taip, man irgi. Tai kaip, ar jau tai ką? Pasielgiai blogai. Labai blogai. Man baisu, Piteri. Nebijok, aš viską ištaisysiu. O ką mums daryti? Tik neleisk jai išvykti, kol aš negrįšiu. Sulaužyt abi kulkšnis ar vieną. Atleiskit, perlenkiau. Abi. Kodėl? Tik užlaikykit, nenuvilsiu jūsų. Aš pažadu. Mes padarysim. Ai, tiesa, nenužudžiau senio McGregoro. Jis mirė nuo infarkto. Mes žinom. Jau seniai. Manėm, norėjai pasipaikuoti. Taip, puiku. Įdėmiai susikaupęs ir neapgalvojęs plano. Štai taip atrodo didvyris. Arba beprotis. Riba tarp šių dviejų labai miglota. Gerai, paklausykit. Mes padarysim va taip. Palauk, o kodėl tu vadovauji? Nes esu vyriausia. 16 sekundžių. Oh. Pliausytė. Miela, miela pliausytė. Pala, jūs abi žinot, kad aš vyriausia, ar ne? Ha? When I wake up, well, I know Džiaugiuosi, kad sugrįžai. Jaučiuosi baisiai, kad tave įskaudinau. Pasiruošiau kalbą. Jaučiuosi baisiai, kad... Benjaminai! O ne! Benjaminai! Atleik! Bėk! Jok, nepavyk! Tu gali! Pikeri, gal tu geriau neatsiprašinėk. Balandis. Atleiskit, nestopelę, gal žinot kelią į Harrods? Taip, žinoma. O jūs periniukai iš kaimo? Kaip supratot? Rudas su rudu. Taip niekas nenešioja. Aha. Paskui mane, aprodysiu jums miestą. Ačiū, mes čia biškiai labai skubam. Daugį žemybį pakeliu. Taurio tiltas, Bekingemo rūmai, sargyba dėvinti bebrus, tai menas. Daug didesnis, tai maniau. Miesto panorama. Tiesiog nuostabu. Bet, Johnny, mūsų reikalas tiesiog degantis, o toks jausmas, kad tu tempi laiką, nes labai didžiuojasi savo miestu. Londonas, tai vienas iš didžiausių pasaulio kultūros centrų. Koks iš manęs šeimininkas, jei jums to neparodysiu? Tu teisus, jei jau esam čia, reikia viską apžiūrėti. Ačiū, Johnny, liekam skolingi. Labai prašau, visada malonu pagelbėti draugams graužikams. Graužikams! Kaip gaila. Bet nesijaudinkit, stotį būsim laiku. Greičiau. Jėga! Oho. Kas taip galėjo pasielgti? Turiu daug priešų. Gerai. Jis kažkur čia. Kurgi jis. Kalbantis kiškutis? Aš esu triušis, aš valgau morkas. Nieko nevyksta, tai tik iliuzija. Kvėpuok. Pone McGregorai, prisimenat mane iš anksčiau. Ne, aš tik noriu pakalbėt. Griušiai, nekalba, aš žinojau, kad tu kalbi. Palauk, ar tu tikrai kalbi, ar man tik tai vaidenasi? Iškvieskit apsaugą, jam vėl pasimaišė. Tu sugriovai mano gyvenimą. McGregorai. Jūs turite grįžti su mumis. Grįžti pas bėjai, nes ir ruošiasi išvykti.
Mes tapybą ir išvažiuos namo. Ji manęs net matyti nenori. Nes ji mano, kad jūs dėl visko kaltas. Bet mes abu žinom, kad aš truputį prie to prasidėjau. Truputį! Gerai, ne truputį. Man nekaip sekasi su išpažintim, bet ašgi stengiuosi. Magregorai! Tikiuosi, dar ne per vėlų. Nuvyliau ją. Viskas baigta. Dar ne. Norėjau, kad dinktų. Galvojau vien tik apie save. Atleisk, kad nutrenkiau tave elektrą. Kad ant galvos paspendžiau spastus. Atleisk, kad užpakaliu tryniausi į šukas. Palauk, palauk. Ką? Nieko, nesiblaškyk. Prašau, grįžk. Ne dėl manęs, dėl bėjų. Kaip man žinot, kad nemeluoji? Niekaip. Tiesiog turi manim tikėti. Tikėt mumis? Tai jūs tikrai galit kalbėti? Ne. Kaip sakėjai? Nusiraminau jau, aš ramus jau. Ir klausaisi širdies balso. Tai ją tu ir girdi. Magregorai, prašau, atidaryk duris. Klausyk širdies dabar. Jį liepia pasukt kairien, varyt prie lango, atidaryti jį ir dinksta visi velniop iš čia. Magregorai, atidaryk. Magregorai. Ir taip, du buvę priešai ir vieno jų pusbrolis leidosi į kelią suvienyti tikslo ir negailestingai lekiančio laiko. Tai buvo pavojinga kelionė. Bet tokiose istorijose kaip ši, vis tiek į pasmerktą sėkmį. O štai ryškiausios akimirkos. Laikykitės visi! Šviesos. Ką? Juk mes važiuojam be šviesų. Baik jau, visiška nesąmonė. Štiš. Gerai, užteks, traukis iš čia, bėk. Aš sveikas. Tomai, ką tu čia darai? Man kartą sakei, kad visi pasaulyje turi savo vietą. Na, čia tavo vieta. Ir nepalik jos dėl to, ką aš padariau. Jie buvo su tavim? Taip, jie atvažiavo į Londoną. Atvažiavo į Londoną? Taip, kad įkalbėtų mane grįžt. Na, gal jie ir nekalbėjo, gal aš tik įsivaizdavau. Na, netame esmė, tu neturėtum išvykt. Atleisk man už viską, ką padariau. Ir aš myliu tave, bėje. O, tu užmušt juos bandėjai. Susprogdinai jų namus. Susprogdinai ir mano. Nes aš įsijaučiau viską, supranti. Įsijaučiau mūsų kovą. Mūsų kovą. Tu vėl apie tą patį. Apgailėtina. Gerai, bet važiuojam. Tai mano kaltė. Aš prisiemu visą atsakomybę. Mano didvyris pagaliau pripažįsta, kad ištaškė urvą. O anksčiau teigiai, kad detonatoriaus mygtuką ėmė ir nuspaudė mažas triušis. Labas, mažiuk. Viskas gerai? Tu tikrai tai padarei? Aš sakiau tau! Aš tau sakiau. Negaliu patikėti. Yra ką suvirškinti. Tikrai yra. Taip. Prašau, atleisk mums. Jūs galite iš čia viską patraukti, ką?
Čia mūsų namas, ar aš? Tobula užmiesčio vila. Oi, kaip pavydės mano kvaila sesuo. Atleiskit, dvaras nebeparduodamas. Taip. Aha, nes jau parduotas, mes nupirkom. O kas jūs toks? Aš tas, kuris pardavė. Ir tas, kuris atšaukė šį pardavimą. Ne, per vėlų. Tu jau pardavėjai. Taip, bet jūs ir jūsų vyras turi pasitraukti. Aš nesu jos vyras, aš tik mes nors. Stokis. Eime, yra tik viena išeitis. Jūs su manim? Taip. Absoliučiai, tada. Tai aišku. Myliu jūs visus. Gal jau einam? Koks žavus. Čia lik pasako knygos 3D versija. Leisk man. Ačiū. Kasgi čia? Mažas šlikštus padaras. Varykis čia. Iškviesim kenkėjų tarnybą. Brangusis? Brangioji. Pridirbai čia. Šaunuolis. Tu ką, mirktelėjai jam? Nežinojau, kad taip moki. Jie labai daug visko moka, tu net neįsivaizduoji. Labai daug. Sunku, kai mažytis tu, ir dideliam sunku. Kita bus tos oros, jau tik apie širdis lyg kamuolys pašoks. Aukštyn žemyn į šalis. Vartos jį sunku ištvert, kai meilės nėra. Paaiškinkitės, mažiai. Nei vartai, tik saikingai. Nei siena mūsų neišskirs, mūsų meilė tęsis. Nei pyktis, nei uogas. Atleiskit, kad jūs taip nutinka. Ar prisijungti galiu? Sunku, kai sutrikęs tu. Sunku, net kai žinai, kad kasdien renkiesi tu. Iš tų pačių senų veidų, bet neliūdėk, ateiki čia. Net ir mėsėdžius įsileidžiama, aš pažadu. Vėjas pūs, užtems dangus ir saulė virs lietu. Tačiau nereik bijoti. Užvers duris prieš pat akis ir meilė virs skausmu. Tam tada padėkim. Nei vartų, nei sienų mūsų neįskirs, mūsų meilė tęsis. Nei piktis, nei baimė mūsų neapils, kartu mes liksim. Smagu gyventi kai šviesu, ar su kavos puodeliu, bet dėja bėdų, kartais turim lėti kaip pelniai vėjami. Namas šis jums atviras, ponė datina irgi laukiama, aš pažadu. Ar visi gyveno ilgai ir laimingai? Tai žinoma, tokia jau šių pasakų taisyklė. Viskas, ką tau reikia padaryti, tik purenti. Tik purenti. Labai lengva, pabandyk. O čia? Kaip sekasi? Gerai, taip. Labai gerai. Iš kur aš visą tai žinau? Aš tai patyriau. Paaugau, nebešvepluoju, atradau savo balsą. Kelkis, vaikai, aš pasakau istoriją. Atleisk, turėjau keltis dar prieš aušrą dėl to vaikų. Už juos gyvenime nieko nuostabiau nėra.
Puikia istorija, šlepute. Kaip ją pavadinsi? Ja pavadinsiu pasaka apie triušį Piterį. Puiku. Bet o ką jeigu? Pasaka apie Piterį, šlepute, plaušytę, baltaodegę ir Benjaminą. Mylinti šeima. O gal visai neblogai buvo ir taip? Triušis Piteris. Thank you.
count cause you've seen it all. One day though you take a fall. Wrong side of McGregor's wall. Suddenly your heart is like a tennis ball. Up and down and side to side. Served so hard you think you died. No love for you. Wake up and you feel confused. Slight frown as you read the news. Each day gotta pick and choose. The same old sides, the me's and you's. But it's alright, you're welcome here. Even certain carnivores are in the clear. I promise you. Wind blows and heaven knows that sun can turn to rain. There's nothing much to fear though. Doors close and we all know that love can turn to pain. So let's be each other's heroes. No gate, no wall could ever split us up. Our love's forever. No hate, no fear could ever keep us down. We're sticking together. Last night's on a sunny day. French press and a plate of hay. Some days can't escape the fray. Crazily careening like a bird of prey. This old house is never locked. Even diggy winkers need a need to knock. I promise you. Wind blows and heaven knows that sun can turn to rain. There's nothing much to fear though. Doors close and we all know that love can turn to pain. So let's be each other's heroes. No gate, no wall could ever split us up. Our love's forever. No hate, no fear could ever keep us down. We're sticking together. We'll stick together.